Kauno Žalgirio vardas praėjusį sezoną skambėjo visoje Europoje. Žalgiriečiai ant menčių guldė senojo žemyno galinguosius ir po 19 metų vėl pravėrė elito duris. Darbingai tarpsezonį praleidęs vienas komandos vadovų ilgai šventinėmis nuotaikomis negyveno. Pasveikina visi, pasidžiaugia, o sezonas naujas prasideda, vėl visi nori mus nukalti. Kaip ir mes norim laimėti prieš kitus, tai čia normalu, nėra. Nėra to, kad čia kažkokį tai gauni pliusą. Sezonas praėjo, praeitis ir viskas iš naujo. Ir aišku, duoda pasitikėjimo savim, kai tu kalbini žaidėjus, kad ar iš NBA, ar iš kažkokių kitų aukštesnių komandų sakyt, kad klausykit, mes čia žinom, ką darom ir norim įrodyti, kad čia nebuvo tik sėkmės faktorius praeitą sezoną. Komandos vairininko Šarūno Jasikevičiaus ateitis vasarą buvo apipinta įvairiausių gandų, o iškritusi NBA korta juos dar pasaldino. Yra labai daug faktorių ir tikrai negalima galvoti apie save. Yra ir šeima, yra ir klubas, yra ir finansai, yra ir sąlygos, yra aibė dalykų ir sudėjus visą visumą. Tikrai, kaip visą laiką sakau, man čia labai patinka ir tikrai malonumas dirbti su tais žmonėm, su kuriais, kurie supa mane. Ir praktiškai sprendimas tikrai nebuvo toks labai jau ir sunkus. Reikia vertinti irgi, kad turiu vieną geriausių darbų Europoje. Ir sakau, tokių klubų treniruoti kaip Žalgiris tikrai nori daugumas trenerių ir reikia tą vertinti. Aš suinteresuotas asmuo, tai nelabai galiu kažką tai patart. Norėjosi, kad jis liktų ir džiaugiamės, kad jis liko, o patart, nu vėl. Žinom savo pliusus, tos pliusus pasakymo, jisai toks žmogus, kad jisai pasprėmė paskutinį sprendimą. Vis tik laukiant sprendimo buvo ruoštasi įvairiems scenarijams. Visą laiką tas planas B ir C yra viskas sudėliota, nes nori sveiti į priekį ir nesustot. Bet džiaugiamės, kad to neprireikia, aišku. Šarūnas yra unikalus tuo, kad jisai sugeba išklausyti visų nuomonę, o galiausiai priimti sprendimą. Tai, kaip sakau, tas nebijojimas sakyti, ką matai ir diskutuoti yra, galvoju, didelis privalumas ir labai didelė stiprybė. Nenoriu žaisti visų kitų trenerių, kurie dirbo, tikrai visi atsinešė savo kažkokias savybes, bet Šarūnas yra tas, kuris, kaip pasakyti, dega norų, turi labai daug žinių ir labai daug noro įrodyti. Kažką pasiekti, kas mums visiems tinka ir mes visi, manau, turim tas pačias savybes, tai dėl to su juo smagu dirbti. Kai žaidi su juo, mažiau velnių gauni. Dabar kai treneris, tai jisai pastoviai turi ką pasakyti, ta prasme, kur galima geriau atlikti, kur kažko nedadarėjai, o kai žaidėjas, nu, buvo žaidėjas, aišku, irgi duodavo velnių visiems, buvo aikštis generolas, bet mažiau tada. Dar čia tas Šaro bruožas, kad jisai moka išreikalauti 120% iš kiekvieno žaidėjo ir kiekvienos situacijos, kurioje jis yra. Šaro vardas padeda Žalgiriui lengviau skintis kelią ir žaidėjų rinkoje. Ta patvirtina ir klubo naujokai. As I've grown and as I've been over here, I've learned, you know, what a legend he was when he played, and so it's neat to get to play for somebody like that that has been through the fire, been through the war. And knows what it takes to be successful. He's a great coach. I'm already learning a lot. I've not heard nothing but great things about him before I got here, and I can see why. It seems like just a really knowledgeable coach and cares about the players. Dar vienas sėkmingas vasaros projektas, kaip pats Paulius Motiejūnas sako, lietuviško stuburo Žalgiryje stiprinimas. Tas stuburas lietuviškas, sakau, yra labai, labai svarbus. Tai ir Edgaras vėl yra tas jaunesnis, jau čia prie senesnių didų Jankūnas su Milakniu, tai Edgaras yra tas jaunesnis, prie kurio prisijungia ir Marius Grigonis, tai labai norisi, kad tas testinumas būtų, kad išėjus vyresniem tie jauni irgi nebūtų, nesiblaškytų ir liktų Lietuvoje ir perduotų tiek užsieniečiam, tiek jaunimui tą kovotojo charakterį ir tas Žalgirio vertybės. Žalgirio generalinis direktorius vasarą atsijėmė ir jam skirtą Eurolygos klubo geriausio vadovo apdovanojimą. Jį Paulius laiko viso klubo laimėjimu, kuriame šiuo metu dirba per 60 žmonių. Vienas dalykas bilietų pardavimo strategijos, komunikacijos strategija, tai kas vyksta ne tik rungtynių metu, bet ir prieš rungtynės norim padaryti kažkokį tai šau. Ir nepaslaptis, kad prisideda ir tie sportiniai rezultatai. Kai čia ateini ir matai, kad gali laimėti prieš bet ką, žmonės jaučia tą euforiją, o ta euforija traukia sugrįžti. Tai mes žinom, ką mes dirbam komandai, dirbam žmonėm, kad jie pajaustų tą emociją ne tik krepšinio, bet ir visos arenos. Ir ten sudėti akcentai, tai manau, kad
ta maža tokia smulkmena kaip akcentų sudėjimas ten, kur reikia, ir lemia tai, kad gaunam ten kažkokius apdovanojimus ir sėkmingai sekasi įrodinėti, kad galim gerai vadovauti komandą ir arenai. Šie momentai Žalgirio arenoje kas kart suvirpina ir Pauliaus širdį. Daug kas ateina tam, kad pajaus tą himną. Man tai yra tai, ko tu lauki prieš rungtynės. Jaunimo ugdymas ir įleidimas į pagrindinę komandą Žalgiriui visada buvo svarbus aspektas. Pastaruoju metu jį galima vadinti net prioritetiniu. Mūsų tas kelias pasirinktas dėl to, kad tiesiog mums yra daug įdomiau tas, kaip sakyt, vaikų auginimo ir tobulinimo procesas. Tame yra labai daug malonumo, kai tu paimi kažkokį tą jauną žaidėją. Mums labai smagu ten kažką tai atrasti ir padaryti kažką tai tokio, ko nieks nematė, ar, sakykim, užauginti jį iki Eurolygos lygio. Tai dėl to ta kryptis pasirinkta, o vaisius, tai vėl čia yra procesas, čia labai sunku tos vaisius pamatuoti, įvertinti, bet tikrai yra nemažai perspektyvių jaunų žaidėjų, kurie tikimės, kad ateityje žais už Žalgirio pagrindinę komandą Eurolygą. Šioje vietoje žinoma yra iššūkių, kurie kartais jaukia planus ne tik klubui, bet ir jauniesiems talentams. Pagrindinė problema, tai vardinčiau, kad visi nori važiuoti kažkur, tai ne Lietuvoj būtų, o dabar ten tos Ispanijos ant bangos ir kažkokios kitos šalis, kur vėlgi jos neturi tiek tradicijų, kiek turime mes, nes procentaliai paėmus, kiek pas mus tų žmonių Lietuvoje yra nedaug ir iš to mažo procento, kiek pas mus gaunasi krepšininkų, tikrai mes esam fenomenas, o ispanai vėl nuo tos didelės komandos iš patirties žinau, kad joms svarbu tiesiog pasimti tos talentingiausius ir paskui kažkas gaunasi ir jiem to užtenka. Tai čia yra didžiausias iššūkis mums. Patys žalgiriečiai savo taip pat kelia iššūkius ir neketina sustoti. Norisi vis tiek išlikti lyderiais ir išlaikytas lyderiaujančias pozicijas. Kalbu nebūtinai apie krepšinį, apie tą šau, apie viską. Ir norisi eiti į priekį, tai tikrai džiaugiuosi, kad tiek administracijoje pas visus tas nebuvo, kad jau čia viską pasiekėm dabar. Ramiai važiuom toliau. Yra daugiau ambicijų, yra daugiau norų ir norisi nesustoti. Kaip sakiau, nes nori, kad galvotų visi, kad čia mums metus pasisekė. Ir vėl 20 metų reikia laukti, kad patektume ar į atkaitamąsias, ar į Final Four, ar kažką tai panašiai.